Hey, this next record is what our party is all about. Aš žinau, mano hebra iš tikrųjų varo gerai nelegalus. Kiklai nešvarus pinigai įjungęs radiją ieškau. Bangų girdžiu, kažkoks vyrutis jau pasikalbėt su juo kartu. Aš nekenčiu tokių žmonių, kurie keičia savo nuomonę. Jie sako, tu jaunas, tau viskas prieš, a ne? Nesutinku, aš kategoriškai prieš. Norėčiau pažiūrėti, kaip atrodo tai. Na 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 na